be kontrotakai ten. Laisvas Artūras Rimkevičius, tačiau ten perdavimas šį kartą nesiunčiamas. O dabar Artūras Rimkevičius vienas prieš varžovų vartus, smūgis į vartus ir 3-0. Štai tokia antrojo kėlinio pradžia. Artūras Rimkevičius pasinaudoja šansų pirmą. Kartą perdavimas jam nebuvo siūstas. Ganėtinai jaunas, 24 metai jam, tačiau jis jau rungtyniavo ir Lietuvos jaunimo iki 19 metų rungtynėje, taip pat Kauno Atleto komandoje, Šilutės komandoje. O dabar dar vienas įvartis, kuris krinta į Mažeikių vartus ir įvartį pelno Artūras Rimkevičius, 4-0. Tai tokia. Količius, pasiaukojimai ginasi Količius. Ir dar vienas perdavimas ir dar viena galimybė. Artūras Rimkevičius muša įvartį ir 2-1 po Artūro Rimkevičiaus įvarčio. Štai taip, Šiauliai bando viską sutvarkyti per kelias minutės ir pirmą įvartį pelnė Leonidas Mušnikovas. Iškart po berods minutės, galbūt pusantros, pasižymėjo ir komandos draugas Artūras Rimkevičius. 2-1, Šiauliai pirmauja. Lunskis perima kamuolį ir link Rimkevičiaus siunčiamas kamuolys, nestabdomas žaidimas ir permeta kamuolį. Rimkevičius permeta per varžovų vartininką Vacį Lekevičių. 3-1, na ir tai ko gero jau yra viskas ir tai yra dar viena Šiaulių pergalė. Na ir po šio įvarčio dauguma Šiaulių miesto savivaldybės stadione susirinkusių sirgalių jau kyla iš savų vietų. Indianė atsitvėrė kamuolį nuo gynėjo Sirevičiaus, dabar Rimkevičius, gražus smūgis ir 6-2. Gražus Rimkevičius smūgis, išlaukė ir visas rungtynės jam nepavyko niekai pabėgti nuo gynėjo ir štai rungtynių gale Rimkevičius pasižymė. Grančių smūgį perkelo vartininkas Aleksandru Borisenko. Ir po to 63 minutė Kruojos futbolininkas Konstantinas Mocionas pelnė dar vieną įvartį. Artūras Rimkevičius baudos aikštelėje perdavimas ir smūgis į vartus 1-1. Igoris Kozlovas lygina rezultatą, nuošalės nėra patenkinti šiauliečiai. Šiaulių miesto savivaldybės stadione, čia 1-1, toks yra rezultatas, Igoris Kozlovas.
laukia teisėjo švilpuko, jo nesulaukė, nepatenkintas Igoris Kozlovas, dabar gauna teisėjo švilpuką, smūgis į vartus ir atsidėkoja Igoris Kozlovas Artūrui Rimkevičiui. Rezultatyvų perdavimą atlieka dabar jau ir jis, 2-1 priekyje Šiauliai.